pirmi 2 kėliniai buvo normalūs, laikėmės, bet trečias, ketvirtas davė savo. Tai va, aišku, jie daugiau treniruojas, panašiai ir 3 taškus gerų metą. Ir nieko, pralaimėjom ir tiek. Kitų kartų. Žinoma, varžybos neatrodo rezultatas, kad buvo labai lengvos varžybos. Tikrai iš tikrųjų buvo ką veikti ir pirmi 2 kėliniai tokie buvo kova taškas į tašką galbūt ir matėsi, kad žaidimas vyksta apylygiai, tačiau trečiam kėliniui ir statyba jau pajudėjo gerokai į priekį, pasistengė, žaidėjai, kaip sakyti, 3 taškus pataikė. Aš manau, nusiteikimas kovai buvo iš karto labai toks geras ir manau, rezultatas tikrai rodo, kad mes buvom pasiruošę šiandien tai varžybom.